Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų vasario mėnesį. Dvyniai jums iškrito tokie įdomūs kortų deriniai. Pirmas 3 savaitės jums iškrenta po 1 karalių, tai mes turime kardų karalių, taurių karalių, taip. Ir likusios pora kortų, kažkodėl tais pirmoji visada yra žingsnis į priekį, mes turime lazdų trejetą, žingsnis į priekį, mes turime monetų riterį, žingsnis į priekį, mes turime lazdų tūzą, žingsnis į priekį, o antra korta vis kažkokie tais išbandymai, iššūkiai, stabdžiai. Čia jums iškrenta stabdis, pasimetimas, neužtikrintumas kardų dvejetas, čia jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis, vėlgi pauzė, stabdis kažkoksai tai etapas, čia jums iškrenta monetų 5, vėlgi ar pablogėjusi sveikata, ar prastesnė finansinė situacija, ar toks dvasinis skurdumas, netikėjimas geresnė ateitimi. Tai pas jūs kiekvieną savaitę iš tų pirmų 3 siejasi, kažkaip miksuojasi, lyg tai kibirkštėlė žengti žingsnį ir lyg kažkoks stabdis. Lyg tai kibirkštėlė ir lyg stabdis. Tokia įdomi energetika, plus pirmas 3 savaitės jums iškrito būtent karaliai, kažkokie tai vyrukai, taip. Tai pirmas 3 savaitės gali būti, kad turėsite tokios vyriškos kompanijos, su kuria teks pabendrauti. Ir tai visiškai nesvarbu, tai gali būti jums artimi žmonės, arba visiškai neartimi, bet tie pagrindiniai savaičių įvykiai bus susiję su kažkokiais tai vyrukais, o paskutinioji savaitė tokia labiau susijusi jau su santykiais ar kažkokiais tais pirkimo pardavimo reikalais, bet apie tai mes pakalbėsime vėliau. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Ir pirmąją savaitę jums iškrenta, kaip jau minėjau, kardų karalius. Kardų karalius gali būti oro ženklo vyrukas, tai yra svarstyklės dvyniai vandenis. Gali būti artimas, neartimas, arba jo profesija bus susijusi, pavyzdžiui, su komunikacija. Tai yra viskas, kas sakoma, rašoma, žurnalistas, teisininkas, vertėjas, dainų kūrėjas, knygų rašytojas. Arba jo profesija susijusi su metalu, ten, kur vyrukas dirba su metalu. Tai yra, pavyzdžiui, mechanikas, virtuvės šefas, siuvėjas, chirurgas, taip.
Na, visokios tokios profesijos, kurios dirba su metalu. Taipogi čia gali būti ir IT darbuotojas pilnai, kadangi koduota informacija, taip, kalba vis dėlto tai irgi gali būti prie šios komunikacinės sferos priskirta ir IT sritis. Tai kas vyks su šituo vyruku, koks įvykis bus svarbus? Pirmiausia, jums iškrenta lazdų trejetas, tai yra arba kelionė, arba pirmas realus žingsnis. Kai būna, turim idėją, pirmą atkeliauja idėja. Tada mes galvojame, kaip tai paversti realybę. Mes kuriame kažkokį tais planą, ką mums reiktų daryti. Ir tada pagaliau sudėstę planą mes turime tą pirmąjį realų žingsnį, taip. Tai čia yra tas pirmasis realus žingsnis, ką jūs galbūt fiziškai darysite. Tai kas gali būti susijęs su to vyruku? Na, pavyzdžiui, jūs pirmi susisieksite su to vyruku. Jūs pirmi tam vyrukui parašysite. Jūs pirmi galbūt nusiųsite kažkokį dokumentą, sutartį. Jūs nukeliausite pas tą vyruką. Taip, kažkokie tais pirmi žingsniai iš jūsų pusės, iniciacija, taip, iniciatyva susijusi su tuo vyruku. Ar jisai jums padės, ar jisai bus tas žmogus, kuris bus toj kitoje kelio pusėje, taip, ir turės priimti jūsų tą veiksmą, nežinia. Bet prie to paties, prie to pirmojo žingsnio ar tos pirmosios kelionės jums iškrenta kardų dvejetas, o kardų dvejetas yra pasirinkimo korta. Pasimetimo korta, kai yra du keliai, eiti kairėn ar eiti dešinėn, kuris variantas geriausias, jūs galite nematyti realios situacijos, jums reikėtų tiek pajungti savo intuiciją, tiek pasirašyti, sakykime, pliusus, minusus, ką daryti toliau, kokį kelią rinktis. Gali būti, kad ne tik, kad pasimetimas, jeigu pas jūs jokio pasimetimo ir pasirinkimo nėra, tai gali būti, pavyzdžiui, kad tiesiog jūs sulauksite negatyvaus atsakymų iš šito žmogaus, taip. Na, pavyzdžiui, jūs susiregistravote pas šitą chirurgą taip vizitui ir jūs tikėjotės, kad jisai pasakys, kad taip, čia mes galime jums išoperuoti, palengvinti skausmą ar kažką, tai su jisai pasako, na, deja, tai yra ne mano sritis, aš tikrai šitos operacijos nesiimsiu, ar pavyzdžiui, čia pas jūs visai ne ta liga, taip, ir visai ne ta problema ir dėl to jokios operacijos nebus. Na, gali būti kažkokių tokių situacijų, kur jūs pas tą žmogų pasikreipėte, galvojate, kad tas žmogus padės, ištaisys kažkokią tai problemą, o gavosi, kad jūs atsitrenkėt į tą, kaip čia parodytas tas X-as, tai būtent ne, arba na, pasitrauk nuo manęs, kažkokia tokia energetika gali būti, taip. Arba ta baimė, sakykime, kad jūs žengėte pirmą žingsnį pirmąją savaitę, taip, pagal lazdų trejetą. Ir tada jūs taip, šiurpuliukas nukratė, kad o kas toliau? O jeigu man jisai atsakys taip, ką aš darysiu tada? Pasiruošti abiems variantams. Baimė atsirado. Žinot, kai būna pradžioje impulsas ir atrodo, aš viską galiu, padarysiu, viskas bus puiku, o po to, kai realiai tą žingsnį žengi, tada supranti, kad bet taigi aš neapmašiau, kad gali būti ir tokia problema, ir toksai trikdis, na ir jau tada prisukam begalę minčių, taip. Tai arba jūs žengsite pirmą žingsnį ir tada išsigasite to žmogaus reakcijos, laukdami tos reakcijos, taip, išsigasite, kaip jisai gali sureaguoti. Arba jūs apskritai net nesimsite to pirmojo žingsnio, jūs bijosite, taip, ta baimė išeis į pirmą planą ir jums bus baisu tą žingsnį žengti. Ir čia gali būti bet kokia gyvenimo sritis, taip, ar čia, pavyzdžiui, jūsų galimas darbdavys, ar tai yra jūsų meilės objektas, ar tai yra kažkoksai tai nežinau, giminaitis, kurio seniai nematėte, ar jūs, pavyzdžiui, seniai su savo broliu nekalbėjote ir jums yra baisu, taip, bet dvyniai, jūs esate oro ženklas ir čia iškrito oro ženklo vyrukas, tai, pavyzdžiui, jeigu jūs esate vyrukas, taip, tai gali būti, kad čia jūs ir esate tas vyras ir tiesiog, jūs turėsite tokią dilemą kažkokią tais gyvenimo kažkokioje srityje, kad
Lyg ir norisi žengti žingsnį, gal lyg jau ir žengėte, bet dabar baisu, o ką rinktis toliau, o ką reikės daryti toliau. Jeigu esate moteris, tai šalia jūsų vis tiek turės būti toks oro ženklo vyrukas, su kuriuo bus ir susiję šiti visi reikalai. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta taurių karalius ir trečią savaitę jums iškrenta taurių karalius. Tai vėlgi vyrukas ir jisai gali būti vandens ženklo, žuvis, skorpionas, vėžys. Dažniausiai taurių karalius jau reprezentuoja asmeninius santykius. Net jeigu jisai nebus vandens ženklo, bet dažniausiai tai jau būna asmeniniai santykiai, jūsų antroji pusė, arba jisai gali būti kūrybinės profesijos atstovas, arba žmogus dirbantis su jausmais, emocijom, kad ir ezoteriniais dalykais. Tai yra žmogus, kuris empatiškas yra, labai suvokia kito žmogaus emocijas, tai gali būti psichologas, psichiatras, tarologas, astrologas, arba, kaip ir sakiau, jūsų antroji pusė. Ir koks pagrindinis įvykis pas jūs antrąją savaitę susijęs su tuo vyruku? Jums iškrenta monetų riteris ir pakabintasis. Monetų riteris rodo ėjimą į priekį būtent iš finansinės perspektyvos, kad jūs dedate žingsnius. Šitas riteris yra labai labai lėtas. Tai pradėkime nuo to, kad žemės stichijos riteris yra labai lėtas, žingsniai yra lėti, bet jie yra labai pasverti, labai logiški, rizika yra labai juose sumažinta ir yra mąstoma, kaip užsiauginti tą savo karjerą, kaip gauti dar vieną aukštojo mokslo diplomą, kur investuoti, kad senatvėje užtektų pinigų. Toks yra riteris. Tai yra daromi kažkokie tai žingsneliai geresnės finansinės ateities link. Tai jau kaip ir viską išvardinau, taip? Bet šalia šitos kortos iškrenta pakabintasis. O pakabintasis rodo stop ženklą. Tai yra, kad ir kaip tu norėtum, bet dabar netinkamas laikas ir tu nelabai gali nieko daryti, nes tu esi pakabintas aukštyn kojom. Aukštyn kojom tu vaikščioti negali, taip, tau reikia vėl atsistoti ant žemės su savo kojom. Tik tada galėsi eiti į priekį. Tai labai įdomios kortos iškrito, labai įdomus kortų deriniai ir čia jos gali įsipildyti jums labai labai įvairiai. Visų pirma, tai galbūt jūs turite tokį vyruką, su kuriuo jūs norėtumėte rimtų santykių, taip, bet kas gaunasi, šitas riteris yra labai lėtas, jeigu jūs lauksite iš jo kažkokio tai žingsnio, tai patikėkite, greitai to žingsnio nesulauksite, jisai mąstys, jisai analizuos, kaip su jumis pasielgti, ar jūs esate jo prioritetas ar ne. Ir kol kas jums bus tokia pauzė, kad tie asmeniniai reikalai gali neįsivažiuoti taip, kaip jūs norėtumėte. Bet taipogi pakabintasis yra dažniausiai atspindi slaugytojus. Arba tiesiog, kad mums reikia paslaugyti savo kažkokį tais artimai, taip, kuris, pavyzdžiui, susirgo ar kitaip negaluoja. Tokia pasiaukojimo korta, taip. Turime riterį, kuris yra labai analitiškas, racionalus, sunkiai dirbantis kiekvieną dieną, tas po mažą žingsnelį kasdien ir taipogi mes turime tą pasiaukojimą, atsidavimą, taip. Galbūt tai bus jūsų antroji pusė, kuris bus pilnai atsidavęs ir pasiaukos, sakykime taip, iš finansinės perspektyvos bandys padaryti kuo daugiau, kad jums būtų kuo geriau būtent tame tandeme, toje poroje kartu su tuo žmogumi. Galbūt jisai bus pasiruošęs daug paaukoti, taip, kad tik jūsų ta finansinė padėtis būtų gera. O galbūt jūs kažką su juo antrąją savaitę pradėsite būtent kažkokį tais finansinį projektą, taip, bet netikėtai, pavyzdžiui, ar jisai ar jūs susirgate, taip, ir tas projektas turi sustoti. Jeigu iš meilės perspektyvos, tai karalius jau yra subrendęs vyrukas ir plus dar šalia tas monetų riteris. Monetų riteris yra labai protingas, išmintingas ir jisai nebėgios vedinas savo jausmų, savo širdies, tai yra jam aukščiau visko yra atsakomybės.
Jeigu tas vyras prisims už jūs atsakomybę, tai jūs galite drąsiai juo pasitikėti, nes jisai šiaip savo žodžio nemėto ir šiaip savo atsakomybės už bet ką neprisiema. Tai jeigu jisai už jūs prisims atsakomybę, tai viskas gerai, jūs galite juo pasitikėti, bet ar meilės reikalai bus kažkokioje pauzėje antrąją savaitę? Ar finansiniai reikalai susijęs su to vyruku bus kažkokioje pauzėje? Ir taipogi pakabintasis rodo tam tikrą periodą. Periodas, pavyzdžiui, 9 mėnesius taip reikia išnešioti vaikelį. 12 metų mes mokomės mokykloje. Irgi yra tas periodas. Tai galbūt šiuo metu pas jūs bus kažkoksai tai periodas, kuriuo metu jūs su savo tą antrąją pusę bandote sukurti tą abudu finansinį pagrindą po kojom, kad ateityje jūs turėtumėt, sakykime, ar tai savo būstą, taip, ar tai puikias karjeras, taip, ir jau galėtumėt tada mąstyti apie šeimos pagausėjimą, o iki to laiko jūs, pavyzdžiui, abu būsite susifokusavę tam tikrą periodo laiką būtent į tą savo finansinį fundamentą. Toliau 3 savaitė pas jūs vėlgi iškrenta tas pats taurių karalius ir vėlgi mes turime tą pačią situaciją, žingsnis į priekį, pauzė. Lazdų tūzas rodo kažkokią tai kibirkštėlę, atsiradusią motyvaciją, užsidegimą kažkokiam tai naujam dalykui ar pamirštam dalykui. Gali būti padidėjęs aktyvumas, tiesiog aktyvesnė savaitė, arba tiesiog viduje, sakau, užsidegs tokia aistra, ar ta aistra bus būtent šio vyruko atžvilgiu, taip, nukreipta į jį, į santykius, ar tiesiog šitas žmogus jūs taip motyvuos, inspiruos, kad tiesiog jum gyvenime atsiras kažkokia tai nauja kibirkštėlė daryti kažką tais daugiau. Bet prie to paties jums iškrenta monetų 5, taip. Tai kaip ir sakiau, monetų 5, neišlaidaukite, pasilikite užtektinai pinigėlių, kad nebūtų tokios situacijos, kad sunkiai dagyvenate iki atlyginimo. Gali būti kažkokių tais didesnių išlaidų. Gali būti pablogėjusi sveikata, pavyzdžiui, peršalot, kadangi mes čia matome sniegą, tamsą, tai dažniausiai būna peršalimo kažkokie tai simptomai. Arba toksai dvasinis skurdumas, kai nebetikėt nei aukštesnėm jėgom, nei karma, nei kad kažką gero turi šitame gyvenime padaryti, tiesiog gyveni ir atsiranda toks banalybės jausmas, o kam aš čia esu, o kodėl. Ir vėlgi, kaip ir sakiau, šitos dvi energijos nedera, taip, aš negaliu pasakyti, kad pas jūs atsiranda motyvacija, kai tuo pačiu jūs neturite jokio suvokimo, kodėl jūs čia esate ir kam čia reikia gyventi, taip. Tai kokie čia scenarijai gali būti? Pavyzdžiui, šitas lazdų tūzas jūs motyvuoja daryti kažką fiziškai. Pavyzdžiui, pradėti sportuoti, pradėti daugiau judėti. Galbūt kažkokį tais remontą pasidaryti namuose, taip, ko pasekoje, pavyzdžiui, remontui jūs išleidžiate daug pinigų ir gaunasi, kad 3 savaitę jūs jaučiate, kad jūsų piniginė gana stipriai patuštėjo. Ir pavyzdžiui, prie to remonto kažkaip tais ar finansiškai, ar fiziškai pagalbą suteikia būtent šitas jūsų mylimas vyrukas. Arba pavyzdžiui, jūs ėmėtės remonto, taip, ir netikėtai 3 savaitę per stipriai sušilote. Ir jūs, pavyzdžiui, perpučia ir jūs sunegaluojate, taip, peršalate. Arba gali būti, kad, pavyzdžiui, persitempėte, kažkur pasitempėte, ar tai nugarą, ar tai kaklą, ar tai petį, ar dar kažką. Ir gaunasi, kad, jūsų ta motyvacija turi užgesti dėl sveikatos negalavimų. Arba gali būti tiesiog, kad gausite iš gyvenimo citriną ir nuspręsite išspausti limonadą, taip. Jūsų ar ta bloga sveikata, ar ta bloga finansinė situacija 3 savaitės jums būtent ir pametės idėją, kažkokią tai motivaciją, kažkokią tais naują mintį, dėl kurios jūs ir užsidegsite būtent tą 3 savaitę, taip, kad gali būti prasta sveikata, bet jūs užsidegate, sugalvojate, kaip tą sveikatą pagerinti ilgesniam laikotarpiui. Arba, pavyzdžiui, prasta finansinė situacija ir jūs sugalvojate, kokios jūs papildomos veiklos galėtumėt imtis, kad ta finansinė situacija pagerėtų.
Tai vat visos pirmos 3 savaitės yra pas jūs labai dviprasmiškos. Tai man būtų labai smagu, jeigu jūs komentaruose pasidalintumėt su manim bent jau po vieną pavyzdį, sakykime, kaip jums tos kortos išsipildė, kokios šios situacijos buvo, kodėl visos pirmos 3 savaitės yra tokios dviprasmiškos, kur lyg ir startas, bet lyg ir pauzė. Tai labai būtų smagu, kad bent jau, sakykime, nuasmeninus tam tikrus dalykus parašytumėt, taip, nes viena įdomiausių prognozių, kokias esu mačiusi, būtent mėnesinių prognozių, taip, kad antiek būtų ta pati tendencija, tai labai įdomu, kas čia pas jūs vyksta. Na, o 4 savaitė tai jau pas mus yra tokia pati paprasčiausia. Jums iškrito 2 didieji arkanai, tai gali būti, kad savaitė to pačiu bus ir pati svarbiausia iš viso mėnesio, kadangi 2 didieji arkanai jums iškrito pasaulio korta ir įsimylėjėlių korta, ir prie to paties jums dar iškrito kardų valetas. Iš vienos pusės tai gali būti kažkokie tais vaikelio reikalai, šeimos pagausėjimas, planavimas, žinia apie nėštumą arba gimdymas, kadangi mes čia turime valetą, kuris gali reprezentuoti vaikus, mes čia turime įsimylėlius ir mes turime pasaulio kortą, kuri rodo vieno periodo pabaigą, kito periodo pradžią. Na tai pavyzdžiui taip vyksta gimdymas, taip, ir jau po gimdymo jūsų gyvenimas niekada nebebus toks pats, kaip buvo iki tol. Tai prasideda naujas gyvenimo etapas, naujas gyvenimo periodas. Arba pavyzdžiui jūs savo vaiką išleidžiate taip iš savo lizdelio, vaikas iškeliauja kažkur į užsienį studijuoti, vėlgi taip, kaip buvo iki šio momento, daugiau niekada nebus, taip, viskas keičiasi. Tai vat kažkokie tais gali būti pokyčiai būtent santykiuose su vaikais arba su pagyvenusiais tėvais seneliais, kadangi šitas valetas taipogi atsakingas ir už pagyvenusius tėvus senelius, kuriems reikalinga priežiūra, tai galbūt kažkas tai keičiasi jūsų tėčio, mamos, senelės, senelio gyvenime, taip ir tuo pačiu tas įvykis paveikia ir jūs. Taipogi gali būti, kad tai yra jūsų asmeniniai santykiai ir vėlgi gali būti, kad kažkoksai tai etapas baigsis paskutinėje mėnesio savaitę, o kažkas tai naujo prasidės. Taipogi gali būti santykiai per atstumą, kadangi pasaulio korta rodo keliones, pažintis užsienyje, bendravimą per nuotolį, per socialinius tinklus. Tai galbūt teks bendrauti per nuotolį paskutinėje savaitę. Taipogi šitas valetas atsakingas už komunikaciją. Tai vat būtent susirašinėjimas, skambučiai, taip, gali ateiti kažkokia tais žinia susijusi būtent su jūsų santykiais, taip, arba kažkokie tais, arba žinia apie kažkokius tai įvykius, kurie pakeis jūsų kaip poros santykius. Bet santykiams kortos yra puikios, apskritai pasaulio korta yra tokia korta, kuri rodo triumfą, pasiekimus, šventimą už pasiektus dalykus. Taip, mes švenčiame, mes keliame taurę, mes džiaugiamės. Būtent šitos 2 kortos kartu rodo stiprius santykius, kurie yra ilgalaikiai, kurie turi perspektyvą, kurie yra, tikrai tokie, į kuriuos galima remtis. O kažkam bus nesusiję nei su santykiais asmeniniais, nei su vaikais ar kitais šeimos nariais, o elementariai gali būti pirkimo pardavimo sutartis, kadangi įsimylėliai pas mus rodo ne tik asmeninius santykius, bet ir pardavėjus. Tai yra žmonės, tarpininkai, kurie, sakykime, jums parduoda kažkokius tai dalykus, prekes, paslaugas. Tai vat gali būti sėkmingas prekės pardavimas arba įsigijimas ir ta prekė būtent atidarys arba uždarys kažkokį tais periodą jūsų gyvenime. Pavyzdžiui, jūs pagaliau pardavėte savo seną automobilį. Viskas, to automobilio jūsų gyvenime nebėra, jau kažkoksai tai naujas gyvenimo periodas. Arba
jūs nusiperkate naują automobilį arba naują būstą, taip, visokie tokie dalykai. Ypatingai pardavimai su užsienio šalimis, tiekėjai iš užsienio gali būti, taip, arba būtent tas periodas, pradžia ir pabaiga. Galbūt pokyčiai komunikacijoje su jūsų antraja puse, o galbūt tik vienas iš jūsų turės kažkur tais kelionę, taip, ar tai verslo kelionę. Ir sakykime, vienas yra vienoje šalyje, kitas kitoje šalyje ir per tą laiką jūs susirašinėjate per socialinius tinklus, taip, kadangi realybėje fiziškai vien šalia kito būti negalite. Tai pliusas paskutiniosios savaitės yra tame, kad pas jūs nebelieka pauzių, jokių kortų, kurios rodytų ar atsakymą ne, ar kažkokias pauzes. Visos kortos rodo, kad kažkas tai keičiasi, tai yra normalu, kažkokie tais ciklai, reiškia santykiai keičiasi, progresuoja, taip vystosi. Tai toks jausmas, kad baigėsi visi tie stop ženklai pas jūs paskutinėje savaitę, taip. Ir ypatingai iš santykių perspektyvos. Tai kad ir kas bevyktų, pavyzdžiui, santykiuose pirmas 3 savaitės, tai palūkėkite 4-osios, taip. Tada jau pamatysite, kad viskas grįžta į kažkokias tai normalias vėžes. Ir jūsų mėnesio patarimui iškrito monetų riteris. Jums iškrito tas pats riteris, kurį mes matėme būtent čia. Monetų riteris jums sako, kad vasario mėnesį reikia pasverti kiekvieną žingsnį, nerizikuoti. Tai yra korta, kuri rodo, kad reikia sudėti visus pliusus minusus, padaryti gilę analizę, nedaryti tokių kažkokių tais didelių žingsnių ir retai, taip, o kiekvieną dieną dedikuoti nors 5 minutes dėl savo geresnės ateities. Taip, elementari mankšta 15 minučių per dieną jums turės daugiau naudos, sakykime, negu kad jūs vieną kartą į mėnesį ten 3 valandas pabėgiosite, taip. Tai šita korta būtent rodo galią tų mažų kasdienių pasikartojančių dalykų. Taipogi šita korta rodo studijas, jeigu turite galimybę, studijuokite, ir mąstykite apie savo finansinį stiprų pagrindą po kojomis. Nepraleiskite nei vieno šanso, tai yra, jeigu kol kas jūs esate tokioje situacijoje, kur pavyzdžiui negalite įregistruoti savo individualios veiklos, negalite atsidaryti verslo, kažkokių jums dar sudedamųjų dalių trūksta, kad tą padarytumėte, bet tai nereiškia, kad jūs negalite mąstyti, kurti strategijos, kaip jums geriau tą verslą sukurti. Kokie produktai būtų geriausi, perkamiausi, kokios paslaugos būtų pačios laukiamiausios, taip. Kiekvieną dieną skirkite laiko mažiems žingsneliams, kurie jūs gali priartinti prie jūsų tos puikios finansinės ateities. Ir ne tik finansinės, tai yra monetos pas mus yra tos didžiausios gyvenimo vertybės, tai yra sveikata, šeima, finansai, žinios. Jeigu galite padaryti kažkokį tais, bent mažytį žingsnelį kasdien, kad jums pavyktų gyventi ilgiau ar miegoti giliau, turėti kokybiškesnį miegą, imkitės tų mažų žingsnelių, bet tai nėra mėnesis, kada jūs turite rizikuoti ir priimti kardinalius kažkokius tai dalykus, kažkokius tai sprendimus. Taip, tai yra mėnesis, kai jūs turite viską labai labai atidžiai pasverti. Tai yra tokia korta, kuri rodo, kad šiandien mes pasodinome sėklą, o rezultatą mes gausime tik po tam tikro laiko. Tas rezultatas bus tikrai vertas tų pastangų, bet jisai nebus po vienos dienos. Jisai bus po kelių savaičių, po mėnesio. Ir labai svarbu yra išlaukti, taip. O belaukiant dar ir daryti kažkokių tais naudingų kitų dalykų, kurie ir palengvins laukimą ir kitaip prisidės prie jūsų gyvenimo gerovės. Tai toksai labai labai įdomus mėnesis jūsų laukia. Linkiu dvyniai jums didžiausios sėkmės vasarį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko,
komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji būtų aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jums svarbių prognozių. Na, o mes su jumis susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.